Ką, treneri, sunkios rungtynės, patirtas pralaimėjimas, kaip pats bendras vaizdas aikštėje? Na, gal tik tais patenkintas tuo kovingumu. Įmetėm 21 iš klaidų jų, vadinasi, tas vadinamas presingas kamulio naudos davė. Tai vat šitoj pozicijoje patenkintas, kitur mes pralošėm ir tos pačius kamulius, ir pataikėme, ir taip toliau. Energija, viskas tvarkoja, todėl bandysim toliau gerinti tos kitus komponentus. O čia labiausiai centimetrų po krepšių pritruko, kad tiek 15 polime kamuolių nusėmė. Jo, ir centimetrų, ir turbūt to pačio noro. Mes laukiam, kad tai jų dideli geri yra kovotojai. Mes laukiame šito, bet neturim pasiteisinimo. Vis tiek kažkiek turėjom prilaikyti juos. Atrodo, ir pirmą, ir antrąjį kėlinius geriau pradėjo. 10-0, 9-0 buvo atkarpos. Ko pritruko, kad tiesiog nužudyt varžovus? Turbūt, kaip ir sakau, paskutinį tą kėlinį pradėjom gal ne taip agresyviai. Ko gero, tos energijos pritruko. Nes tokia rotacija ne pati didžiausia yra. O reikalavau, kad būtų jinai, būtų presingas. Dėl to, manau, kažkiek va, palikome besigindami pirmus ten tos kėlinius, palikome aikštelėje savo energiją. Robinsonas šiandien šėlo. Čia jo šeimyną buvo atvažiavusi, kaip mačiau? Jis šiaip pirmą kartą yra Europoje, iš visur būt iš Amerikos pirmą kartą išvažiavęs. Ir todėl tėvai jam padarė surprizą, atvažiavo jį aplankyti ir jisai jau nuo pirmų dienų, pirmų rungtynių jį lanko tėveliai. Laigi geras, kaip čia pavyzdys geras. Ir manau, kad jis ir toliau mums padės. Naujokas taip pat šiandien debiutavo. Ernestas Jonkus sakė, vos porą treniruočių spėjo padaryti su komanda. Jo, iš tikrųjų vieną treniruotę turėjome, bet patys žinote, nėra lengva viską sudėlioti. Manau, dar ateity jo pačios geriausios rungtynės yra. Ką, treneri, pirmiausia, sveikinimai su pergale. Antras dalykas, kaip pačios rungtynės? Ačiū, aišku. Čia tas klausimas Šilutė į rungtynės, mes nežinau, aš kiek čia trečius metus, tai mes čia visą laiką žinom, kad nebus lengvos rungtynės, visie jie turi tikrai labai stiprų palaikymą. Ir jos niekados nebuvo tikriausiai, kad ten didesnių taškų skirtumų, visą laiką jos baigdavosi keliais taškais, tai to tikėjomės. Aišku, džiaugiamės pergalę ir tikrai džiaugiuosi vyrais, kad sugebėjo laimėti. Tiek pirmam, tiek antram kėlinyje prašiau pradėjot. Pradžioj 10-0 buvo, antram kėlinyje 9-0 buvo atkarpa. Kas lėmė tokius startus? Dėl pradžios sunku labai pasakyti, nežinau, gal neįsijudinę, gal užmygę, gal tiesiog tos koncentracijos trūko. Antra atkarpa, aišku, mes vis tiek tos rotacijos nedaug turim tų mažų pozicijų, tai kažkiek išsikeitė, ten kažkiek pavargė kažkas, tai natūralu, kad tų bangelių bus tokių aukštyn žemyn, tai vat, manau, tas ir lėmė. Gytis Rutavičius ketvirtajame kėlinė 8 taškus iš eilės surinko, tai patempė komandą reikiamų metų. Oi, Gytis čia nestebina nieko. Gytis lemiamų momentų, jeigu jis tik tai gali leis gyti aikštelę ir žinai, kad jis tiek duos naudos. Su tokia patirtim žaidėjas, tai jis mums tikrai labai daug duoda. Nors ir atrodo kartais nepelno taškų, bet vis tiek išplečia tą žaidimą, nuo jo negali tiek stipriai eiti pagalbas, tai mums jisai tikrai labai svarbus žaidėjas. Ir Petras Piekus buvo registruotas, čia galbūt, jeigu būtų labai reikėję, gal net ir šiandien būtų pasirodęs? Ne, jam tiesiog tą apšilimą padaryti, truputėlį prasijūdinti, bet jisai jau neužilgo turėtų pradėti.